Labas vakaras, Sport 1 televizijos žiūrovai. Mes Gargžduose, kur netrukus startuos Lietuvos futsal A lygos penktojo turo rungtynės. Bruklinas, Raštutis. Na, ir Bačianskis, štai taip gulėdamas, galvo bandė numušti. Kamuolį pavojus ir 1-0. Paskutinį įvartį savaitgalį savo komandai Bruklinui pelnė Benas Buzevičius. Pirmąjį rungtynių įvartį šį trečiadienį vėl muša šis futbolininkas. Labai daug padarė, jis nepataikė vieną ar antrą kartą. Tikrai ne... O čia 1-1! Nespėjau užbaigti sakinio apie Audrių Broką, kai užtikrintų smūgių rezultatą lygina Deividas Lukošius. Puikus epizodas ir galim sakyti, kad kur kas ilgesnės atakas daug kartų kūrė. Utkus labai gerai įvestas kamuolys ir kamuolys į vartus nepatenka. Pertraukos. Jau labai akivaizdu. Va, tokie kamuolio žaidimai yra patys geriausi. Dar vieną super šansą turi. Oi, nebuvo skirta pražanga. Praranda kamuolį Tamušauskas ir 2-1. Gintaras Čibirka naudojasi varžovų veterano klaida ir antrą kartą Bruklinas yra priekyje šį vakarą. At, norėjau kaip tik sakyti, kad Bruklinas niekiek nenusileidžia aukštesnę vietą. Gražiai žaidžiamas kamuolys ir koks šansas. Algirdas Butkus. Geras perdavimas ir kokia galimybė. O čia smūgis iš per visą aikštę. Titas Vitkauskas didina skirtumą iki 3-1. Ir štai kokia yra didžiulė neišnaudotos progos kaina. Tomas Tamošauskas su Deividu Lukošiumi buvo sukūrę tiesiog... Gali būti, kad pamėgins smūgiuoti Audrius Brokas. Taip, jis tai ir daro. Puikiai žaidžia Žymantas Butkus. 3,5 minutės nebuvo sukurta nei vienos progos. Tamošauskas, geras perdavimas ir norit progų štai. Ir pakankamai ramiai žaidžia Tomas Tamošauskas. Gražiai žaistas kamuolys ir dar kartelį triumfuojantis. Laiką priklausė... Priklausė būtent pramogoms. Čia geras šansas ir nestiprus smūgis, ne pats pavojingiausias smūgis, bet vartininkui tarp kojų muša kamuolį Karolis Urbaitis. Šiek tiek galime grįžti atgal keliomis dienomis atgal ir ten. Pačianskis, jo klaidinamas judesys, smūgis ir kamuolį aikštės šeimininkai. Paskutinis šansas, turi galimybę Bačianskis ir kokio šanso neišnaudoja dabar Algimantas Bačianskis. Žymantas Butkus mes kamuolį per visą aikštę ir viskas. Bruklinas yra šių rungtynių laimėtojas, dabar jau oficialiai 3-2 yra galutinis šių rungtynių rezultatas.